Sveiki, esu renginių vedėjas Giedrius Sirbinskas ir savo vestuves švenčiau trečiadienį. Man reikia kavos. Kodėl mes pasirinkome Grand Villa? Nes tai yra viena didžiausių sodybų Lietuvoje, aukščiausio lygio aptarnavimas, personalas, maistas, viskas yra super. Jeigu jūs norit superinių vestuvių, rinkitės Grand Villa. Kuo Grand Villa išsiskiria iš kitų sodybų? Nes tai yra aukščiausio lygio kambariai, juose rasite tualetą, dušą ir minkštą čiužinį. Bet ar čia miegosite? Nemanau. Rinkitės mūsų paslaugas, mes jums padėsime švesti iki ryto. Taipogi Grand Villa yra įspūdinga aplinka, nes čia visada yra pilnama olė. Taipogi, jeigu jums trūksta svečių jūsų šventėje, Grand Villos personalas mielai prisijungs prie jūsų. Taipogi, Grand Villa yra įspūdingi laiptai, kuriais jūs galėsite nulipti ir nustebinti visus pirmojo šokio metu, nes nuotaka jau bus persirengus savo šokio suknelę. Šioje sodyboje galite papuošti savo salę, šventę ir sodybą taip, kaip jūs norite. Išskirtinai tik jums. Netgi draugais flamingais. Rinkitės Grand Villa, nes tai yra jūsų šventės vieta. Susitikim jūsų šventėje.